Sveiki, esu Edgaras Krūminas iš Kailių komandos. Edgarai, pirmasis tau klausimas. Kada įkurta Britanijos lietuvių krepšinio lyga? 2006 metais, 2008 ar 2007 metais? 2006. Antras klausimas. Kokie yra Gvatemalos sostinė? Bogota, Gvatemala ar San Paulas? Bogota. Trečias klausimas. Kuriais metais Lietuvos krepšinio rinktinė pirmą kartą tapo Europos čempionais? 1937, 1939 ar 1940 metais? 39. Ketvirtas klausimas. Kiek valstybių sudaro Europos Sąjunga? 27, 29 ar 32? 27. Penktas. Kiek laiko reikia norint kietai išvirti stručio kiaušinį? 2 valandų, 4 valandų, 15 minučių. 15 minučių. Šeštas klausimas. Pirmosios krepšinio taisyklės buvo sukurtos daugiau nei prieš 100 metų. Kokia buvo numatyta rungtynių trukmė? 20 minučių, 30 minučių, 40 minučių. 20 minučių. Septintas. Princo Viljamo brolio vardas. Garis, Laris, Haris. Haris. Aštuntas. Kiek raidžių sudaro lietuvių kalbos abėcėlę? 28, 30, 32. 32. Devintas. Jeigu bėgi maratone trečias ir aplenki antrą, tai kelintas tu bėgi? Antras. Šaunu. Dešimtas. Įsivaizduok, kad tu lėktuvo pilotas. Pirmoje klasėje skrenda 34 keleiviai, antroje 54, trečioje 98. Koks piloto vardas? Pilotas.